Ar dabar pakomentuosit, sakėt, po išėjęs? Dėl pateiktų kaltinimų, tada prašytumėm komentaro. Advokatė. Mes negalime pasakyti, kadangi buvo sprendžiami kiti organizaciniai klausimai. Tai kokie organizaciniai klausimai priimti? Nu, byla nebus perduota į Vilniaus apygardos teismą, dėl apskambinėjimo Panevėžio apygardos teismą. Kaip vertinat jūs, kad byla bus nagrinėjama čia? Teisingumas yra vienodas visur. Vilniuje ir Panevėžy. Man uždrausta kalbėti apie bylą tiesiog tai daug. Dėl to, ar ne? Kad tai yra proceso dalyviams geresnis tiesiog buvo vykimas į teismų proceso. O kaip dar matyti, kad to nebežiūrėtų? Nieko nebežiūrėtų. Aš tikiu praeitį.